Jeigu tavo mergina, draugė ar žmona turi draugą, nu, tokį, žinai, jis tik draugas, ir ten sustinka ir panašiai, tai čia šiaip yra red flagas. Bet jeigu tai tęsiasi ir tas bičiukas ten rašinėja žinutės, palaiko draugiškus santykius su tavo drauge, mergina ar žmona, moterim, tai reikia pirmiausiai išsiaiškinti situaciją ir paaiškinti moterį situaciją. Vyrai nebūna draugais su moterimi. Dar kartą pakartosiu, vyrai nebūna draugais su moterimi. Ir jūs pasakykite tai savo moterį, ir jeigu jinai prieštarauja, aš sako, ne, jis man tik draugas ten ir panašiai, tai jūs padarot tokį eksperimentą socialinį. Pasakote, gerai, jis tavo tik draugas, ne? Tai tu dabar paimi jam ir parašai žinutę. Labas, Andriau, jeigu jo toks vardas. Šį vakarą aš esu labai seksualiai nusteikus, atsivežk apsaugų. Ir išsiunčia tą žinutę. Ir pažiūrit, ką atrašo tas vyrukas. Jeigu jis yra tik draugas, jis parašys, labas, čia, sorry, ką tu čia grybauji, čia mes tik draugai. Bet jūs žinot, kad taip nebus. Ir tai va, tai tiesiog priminimas, kad moteris ir vyrai draugais nebūna. Vyrai ypatingai nebūna su moterimis draugais. Ir jokie vyrai nepaturi tiek moterių, kaip tik tie, kurie vadinami tik draugeliais.